Treneri, jūsų oponentas šios dienos rungtynių, treneris Mindaugas Čepas, pasakė tokią frazę, kad žaidžiant prieš Kauno Žalgirį reikia truputį ir sėkmės. Ir šiandien turbūt Šiauliai tos sėkmės šiek tiek turėjo, jums gal jos ir pritrūko? Turbūt, bet aš žiūrėčiau, kad jokių pasiteisimų šiai dieną ir sėkmių ar dar kažko neturi būti. Žaidėm rungtynės tas, kurios turėjo būti 3 taškai ir žinojom, kad varžovai disciplinuoti gynėsi, per visas šio čempionato rungtynės praleidė tik vieną įvartį. Tai žinojom, kas laukia, turėjom tam planą ir aš manau, kai kurios dalys buvo ir sėkmingos ir veikia ir turėjom daug momentų, mes tiesiog privalėjom įmušti. Aš žiūrėčiau, kad čia pasiteisimo ar kažkokių sėkmių kažkam neturėtų būti. Tai yra mūsų darbas padaryti aikštelį įmušti įvarčius, tai tiesiog šiandien to nepavyko ir aš manau, čia jokių pasiteisimų nėra. Nebuvo gratas irgi tas buvo protokole, bet rungtynėse nepasirodė problemos su sveikata. Šiuose jis jau dar nėra pasiruošęs žaisti, buvo sumušimas prie tos rungtynėse, bet tai tiesiog trumpas, kur nerizikavom ir kitos jau bus pasiruošęs. Kas būtent kas nepavyko galbūt rungtynių plane, nes taip žiūrint iš šono, pirmam kėlinį aišku ir žaidėt gal prieš vėją, tačiau tokio aštrumo šiek tiek trūko, antrame vaizdas buvo kitoks, bet to paskutinio smūgio vis tiek nebuvo. Žaidžiant tokiam formate, kaip komanda atvažiavo, jų buvo tikslas atsiginti ir galbūt pavyks vieną kažkokį pabėgti muštą, tai labai daug jėgų skiria gynybai, tai visą laiką pirmam kelinytų jėgų yra daugiau, antram jau mažiau, tai aš manau, čia tiesiog susidėlioja ir pirmose spėja uždaryti erdves, tada antruose nebespėja, tai aš žiūrėčiau, kad pirmam kelinį tikrai trūko tų momentų, bet iš to, kad varžovai irgi darė gerą darbą, daugiau turėjo energijos ir aišku, mums pritrūko greitesnio įmų ten, kur norim ir už linijos ir šonus ir tiesiog. Tai antram kelinį šiek tiek tas vyko greičiau ir aišku, varžovai ir jėgos senka, tas pats aštrumas išliko, aš žiūrėčiau, kad dar kartą pasikartosiu, labiausiai trūko mums tai šiandien mušti įvartį. Pats tas toks grafikas, jis pakankamai įtemptas, bet čia turbūt visom komandom tai liečia. Tai aš manau, čia sąlygos visiems vienodos visiškai, žaidi kartais kas 2 dienas, kartais kas 3, kartais kas 4, tai tiesiog turi atlikti tam tikrus dalykus namie, pasiruošti kitom rungtynėm ir viskas. Aš manau, šį kartą mes tikrai turėjom pakankamai tam laiko padaryti ir buvom pasiruošę, tiesiog ne iki galo kažkur padarėm būdos aikštelį į varžovų tą, ką reikia.